Sveiki, Delfi žiūrovai ir skaitytojai. Laida Netobulas yra tiesioginė, tad drąsiai išduokite savo klausimus Facebook'o portale arba Delfi TV paskyroje. Ir užduokite juos todėl, nes šiandien pas mane svečiuose yra tokia išskirtinė moteris, labai greita moteris. Per pastaruosius metus nubėgusi 7 rekordus. Tai Agnė Širkšnienė, sprinterė. Labas, Agnė. Labai diena. Ir mes abi neveltui esam su Lietuvos marškinėliais, nes abi palaikome tą pačią komandą, team komandą. Ir žiūrėjau aš tavo pasirodymą Berlyne, kai startavai finale. Ir tiesą sakant, bent jau man prie televizoriaus tai širdis labai stipriai plakė. O ką tu pati tada jau tik, kai startuojina tokio lygio, tokios svarbos finaluose? Čia yra mano pačios mėgstamiausios varžybos iš tikrųjų. Tiesiog dėl to tai ir būna kiekvieno sezono pagrindinis tikslas vykdyti normatyvą. Europos čempionatas turi omenyje? Kiekvieno sezono vis kitas būna. Arba Europos čempionatas, arba pasaulio, arba olimpiada. Kiekvienais metais vis kitokios yra varžybos. Ir, sakykime, man tos varžybos būna pačios įspūdingiausios. Vien dėl to jausmo, nežinau, man finale bėgti. Šį kartą va Berlyne finale bėgti, tai buvo, tikrai galiu pasakyti, mano pačios nuostabiausios varžybos ir džiaugiuosi, kad net spėjau pajusti tą visą atmosferą, tą nuotaiką, tą, nežinau, tą dėmesį, kai sakau, niekada nepamiršiu to jausmo ir nežinau, ką kita galėjo veikti gyvenime, kai tu stovi vidury į arenos, 8 takeliai, 8 bėgikės ir aplinkui yra 70 tūkstančių žmonių ir visi žiūri į tave. O tai tu ir tas jausmas toks nepakartojama. Bet tu tai ir jauti tuo žvilgsnis, jauti palaikymą, jauti, ar tu tiesiog susikoncentruoji į tą starto momentą, į greitį? Ką tu tuo metu galvoji? Galbūt pirmą kartą jaučiausi taip, net nežinau to žodžio, nu taip įspūdingai pavadinkim, nes galėjau ir aš buvau susikaupus, aš buvau pasitikėjau savim, aš žinau, ką turi daryti, žinau, kaip pasakyti, nu, jaučiausi, kad aš esu profesionalė ir aš žinau, ką aš turiu daryti. Man tiesiog buvau visiškai rami prieš tą finalą ir galėjau pasidžiaugti tuo. Nes anksčiau yra buvę irgi tų finalų įvairių, bet kitą kartą galbūt jaudulys pakiša koją ir tai būdavo, kad ten išeini į stadioną ir galvoji, tik nežiūrėk, kad tik nepamatytum tos minios, nes iškart pradėsi jaudintis per daug. Šį kartą pavyko, nežinau, viskas man atrodo pavyko. Aš galėjau jausti. Ne, finaliai tikrai ne. Pusfinalį. Tai mes čia vargom prie televizorių, prakaitavom. Taip, ir dažnai būna, visi sako, kad žiūrėti. Ir pati, kai žiūri, kiek nedalyvavau, bet žiūri varžybas, tai didesnis jaudulys negu kad pačiam būnant arenoj. Gal padetalizuokim tavo tuos laimėjimus. 7 rekordai per metus laiko. Tai buvo 200 ir 400 metrų rekordai, ar ne? Taip. Ir kaip tu sugebėjai per metus laiko juos pagerinti? Tiesiog, gal nežinau, atėjo metą. Pavyko taip pasiruošti fiziškai, psichologiškai ir visai turbūt. Ir turbūt lydėjo sėkmė, nes kitą kartą aš manau, kad gali būt kaip nori gerai pasiruošęs, bet jeigu nebus tos sėkmės tą dieną ir nesigaus. Ir šį kartą, šį sezoną tikrai buvo. Nu, visą sezoną buvo džiugu startuoti ir aš ištisai vaikščiau įsišėpus kiekvieną savaitę, nes beveik buvo, aš vieną savaitgalį sudalyvau ir rekordas. Ir jau vėl tos emocijos, džiaugsmas, viską ir savaitę praeina, kitas savaitgalį vėl važiuoti, vėl rekordas, vėl tokia. O skiriasi tau tas 200 metrų bėgimas ir 400 metrų bėgimas? Taip, skiriasi labai ir pagrinde mes ruošiamės 400 bėgimui. Ir, sakykime, pirmi rekordai prasidėjo žiemą ir iš tikrųjų aš to pirmo gal ir tikėjausi ir žinojau, kad jeigu viskas bus gerai, aš jį padarysiu. Nebuvo tokia super staigmena, nes mes buvom treniruočių stovykloje Afrikoje ir jau stovykloje aš mačiau, kad ta pirmas ta nuostaba, ta pirmoji ir buvo stovykloje, nes pamačiau ir treneris irgi buvo nustebęs, nes aš pamačiau, kad aš bėgu greitesnius laikus, negu kad bėgdavau prieš motinystės tą pertrauką 2014. Ir galvoju, nu čia tiesiog nežinau, kas turi atsitikti, kad aš subėgčiau blogai. Ir aš grįžau iš stovyklos ir už 2 dienų į varžybas ir galvoju, nu nebent aš užlipsiu ten ant linijos, nes uždarų patalpų buvo tada čempionatas. Ir nebent užlipsiu ant linijos ir kažkokią techninę klaidą padarysiu. Startuos, jo, kažkokią techninę klaidą ten ar tas suėjimą, nes
žiemą turi subėgti į bendrą taką visos bėgikės, o vasarą kiekviena savo taku bėga. Uh-huh. Ir aš žiemą dažnai praleisdavau sezoną ir dabar galvoju tiesiog, nu, neturiu patirties bėgant maniežę. Ir galvoju, nu, nebent kažkokia techninė problema gali būti, turi kažkokia klaida padarysiu ir tai bėgau net atsargiai, iš tikro bėgau, žiūrėdama jau ten tą liniją, kad tik neužbėgti, tai net ne 100% bėgau. Ta pirma, bet žinau, kad tokioj formai būnant vis tiek turėjo gautis ir gausi tas pirmas rekordas. Ir labai nudžiugino mane, bet jis nebuvo netikėtas. O vėliau vasarą, kai, sakykime, vasarą padariau 400 rekordą, tai jau ten buvo jau kažkas tokio. Nes labai greitai vienas po kito, ar ne vienas po kito. O lengviau tau bėgti 400 ar 200 metrų bėgimą? Lengviau yra 200, be abejo, nes trumpesnė ir ten toks kaip ir nelengvas malonumas, sakykime, nereikia per daug galvoti. Bet nėra laiko to įsibėgėti, pajausti, ką konkurentės ten, daro. Ten bėgi maksimum, ten nereikia per daug galvoti. Bėgi, svarbu reakcija greita, startas, ten vėl techninės, kaip įbėgti posūkį, išbėgti, bet realiai bėgi 100% ir ten per daug nėra ką galvoti. O 400 yra tokia rungtis, kur reikia labai pagalvoti. Kur kiekvieną kartą vis kitos bėgimas gali būti. Ar tau pavėjui, ar prieš vėjį. Nu, visada ir pavėjui, ir prieš vėjį, bet žiūrint, kurioje distancijos daly, kuriam ta keliasi, kur priešininkės, labai daug visokių niuansų, bet kai esi gerai pasiruošęs, tai yra malonumas. O kiek tu metų apskritai sportavai iki tol, kol jau pradėjai va, tai tokias profesionales aukštumas ateiti? Sportuoju jau 18 metų lengvą atletiką. Tai pradėjai nuo... Pradėjau 2000-aisiais, maždaug. Tai kiek tau tada buvo? 12. 12 metų. Ja. Pradėjai ja. Daug ir... Daug taip tikslios datos gal nežinau, bet tada žinau, kad mokykloje mane surado trenerį. Taip. Ir sportavai. Ir kada ateina tas geriausias amžius tavo būtent sporto šakoje sprinte? Dabar. Dabar, tai apie 30. Taip, 28, 30, tokiam amžiais skaitosi, kad jau yra... subrendus sportininkė, bet būtent šitai rungčiai, nes vis tiek, gal ir kitom rungtėm, aišku, bet vienur dar gali ir jaunimas, sakykime, ir pas mus yra irgi jaunimo, bet vis tiek, manau, kaip pasakyt, sportininkė, kuri jau turi krūvį, patirtį, kuri nu, reikia tiesiog labai daug įdirbio. Gali būti kažkoks super talentas, kur bėgs ir jaunas labai greitai, bet nes matome, bet mes plaukime, pavyzdžiui, ne, kad na, Rūta, kai atėjo labai jo. Jauna ir iš karto tai čia visiškai, tas pats bet... gimnastės nebūna 30 metais, gimnastės būna visas jaunas, įplaukimas irgi jauno amžiaus. Tai čia tai skirtumas šoka. Jūsų, kad jūs turite subręsti ir kaip asmenybės, ar ne? Nu, asmenybės, nesmenybės, bet tiesiog fiziškai irgi kūnas turi daug darbą padaryti, kad būtų, kad ta krūvė visai kiekvienais metais keičiasi ir kad galėtum pakelti tą didesnį krūvį, tiesiog turi būti tam paruoštas. Mhm. Ir tu pasirinkai tokį, nežinau, ar tu pasirinkai, ar tave pasirinko toks keistas likimo vingis kaip motinystė. Tu dabar augini 3 metų dukrą ir iš tikrųjų padarai pakankamai ilgą pertrauką. Tu tik metus laiko grįžai į, ar ne, į tą jau tokį intensyvų profesionalų sportą. Taip gavosi, jo, su grįžimu gavosi gan sunkiai, sakyčiau, bet aš ir nebuvau apsisprendus, kad aš būtinai forsuosiu tą grįžimą. Aš apskritai norėjau jau baigti savo karjerą 2014 metais po sezoną. Bet tuo metu nebuvai pasiekus štai tokių rezultatų stulbinančių. Nu, kaip čia pasakyti, buvo rezultatai neblogi, bet buvo gal daug tokių mažų niekšybių, mažų smulkmenų. Sakykime, aš irgi 2014 metais prabėgau 200 metrų, beveik Lietuvos rekord, 200 sekundės dalių trūko, 0,02, tai skaitau buvo tam tikra nesėkmė. Nes vėl galbūt irgi jau tada būtų buvęs rekordas, taip pat tą patį sezoną Europos čempionatas buvo ir pagal atrankos formulę gavosi taip, kad ten vienas silpnesnis, kitas stipresnis užbėgimai buvo ir tiesiog pagal rezultatą buvo 7, bet pagal formulę nukritau į 9 vietą ir negalėjau bėgti finale, tai tas labai psichologiškai smogė, sakykim. Ir per sezoną buvo, man atrodo, 3 tokios nesėkmės, tokios smulkės per plauką ir galvoju, gal čia man ne vieta iš tikro tam sporte, kad taip nesiseka, reiškia, gal nu, ne mano kelias. Buvo rezultatai neblogi, aš galėjau būti ir finale, galėjau ir turėti rekordą, bet nu, tiesiog nepaėjo, tai galvoju, gal čia ne man. Gal jau 15 gana. Metų sportuoji, 17 veik sportuoji tą sportą ir sakai, ai ne man. Nu taip, bet neteina labai greitai, neteina tie rezultatai. Sunkus, bet gal jau buvo ir traumą turėjau ir viską ir tiesiog buvau pavargus ir
tas, sakykime, darbas įdėtas, manau, kad neatsiperka, neužtenka to, ką aš bėgu, kad dar kankinčiausi čia kažkiek metų. Ir dabar iš tikrųjų po grįžimo, tai va, pagaliau šiemet jau aš manau, kad čia viršiau visus savo lūkesčius, net jau ir buvo tokių startų ir rezultatų, kur net negalvojau, kad iš vis galiu štai bėgti ir manau, kad nu, tai toks likimas vadinasi. O kas tave kalbėjo po motinystės, kai jau tu sakybai nusprendusi, kad jau karjera tavo baigta, kad jau pasiekiai tą, ką galėjai geriausio pasiekti, kaip vis dėlto atėjo tas jausmas, kad dar pabandysiu? Tai aš sportavau ir neštumo metu. Čia man gal tokia mintį treneris padavė, sakė, tiesiog nesijausi gerai, jeigu iš karto mėsi sportuoti, nes kūnas nepripratęs tiesiog ramybėjai būti. Aš jau vis tiek jau buvau 15 metų sportuojantį. Ir plus visi kiti kūno pokyčiai neštumo metu, sako, pamatysi, bus geresnė savijauta. Ir aš ir paklausiau tų patarimų ir iš tikrųjų aš geriau jaučiausi ir sportavau iki 7 mėnesio. Ir paskui nežinojau gimus vaikeliu, ar nori grįžti, ar nenori, ir tai tie visokie matyti hormonai ir jausmai, ir mamos jausmai, ir atrodo nori grįžti, bet atrodo nori būti su vaikeliu, ir toks... Ir dar prie viso to, tu gyveni kitoje šalyje, Šveicarijoje gyveni. Taip, ir sakykime, labiausiai gal palaikė vyras mane šitoj srity, sakė, dar tu ne viską padarėjai, dar gali, dar grįžk, sakau, bet man sunku, bet sako, du vis tiek pabandyk, ir visokie buvo... Ir kaip dabar, kaip tada, kai grįžai, kaip atrodė ta tavo darbo atvarkė, ar ne? Kai tu nusprendėjai, kad dabar jau yra tas šansas tau apie 30 metų ir tavo yra aukso laikas, ar ne? Kaip atrodė diena tavo tuomet? Aš žinau, kad tai yra tinkamiausias amžius tam, bet aš visiškai to nesitikėjau, nes neįsivaizdavau, ar gali sugrįžti. Kai sakau, daug kas sako, kad neštumo metu moteris ten atsigauna, pailsi ir hormonai ir ten greit sugrįžti ir dar geriau bėga. Tai aš gerai bėgti pradėjau, kai va, prieš metus laiko, tai dukrytė jau buvo 2 metai. Tai nemanau, kad čia kažkoks hormonų poveikis. Manau, kad tiesiog pagaliau aš radau tą balansą tarp treniruočių, poilsio, tarp visos logistikos, kaip man susidėliot savo dieną, savaitę, mėnesį, kaip susiplanuot, kad aš galėčiau padaryti treniruotės laiku, pamiegot, pavalgyti ir visus kitus darbus padaryti. Ir... Tiesiog, matyt, radau tinkamą jau režimą ir manau, kad suveikia planas ir treneris. Tiesiog, be abejo, trenerio planas yra, pagrindas yra. O treniruojasi dabar pas Šveicarą, ar ne? Ar kokia, taip, ten vietoje treniruojasi. Ir kiek tau būna treniruočių, taip standartiškai, kaip atrodo tas planas, kiek kartų? Na, pradžioje, kai pradedam rudenį, tai būna lengvai, ten 4-5 per savaitę, o paskui, kai prasideda krūvis, tai būna 8-9 per savaitę. Tai reiškia 2 kartus per dieną praktiškai. O ką darai? Kokia, tai negali juk visą laiką bėgti. Ne, mes daug ką darom, jau taip ir štangos treniruotės, jėgos, ir šuoliai, ir sprintė, bėgimai kitokie, ir sprintas trumpinotelį, yra ištvermė ilgi, paskui vėliau keičiasi specifika, sakykime, ten bėgiojam greičiai ištvermiai, tos atkarpos kitokios bėgimai. Viską darom. Ir kas sunkiausia? Sunkiausia, tai turbūt tas jau specifinis 400 darbas, tas greičio ištvermės atkarpas. Na, tu, kai sportavai čia jaunystė, vaikystė, gal reikėtų sakyti, tu buvai ir daugiakovė sportininkė, ar ne? Ne, gal tik pačiai pradžioj. Dauguma vaikų pradeda nuo daugiakovės, kad treneris, galbūt treneriui lengviau pamatyti, kur slypi vaiko talentas, ar jis ten daugiau sprintą gali bėgti, ar šokinėti aukštį, ar tolį, ar rutulį stumti, tai čia tokį žaidimo formą. O paskui, tiesiog, nežinau, man trenerė iškart pasakė, kad sako, tai bus bėgikė. Ir... O kaip jie atpažino, pati kaip jauti, ko reikia geram bėgikui? Nu, nežinau, aš asmeniškai jaučiu, kad turiu kažkokią tą vidinę jėgą, tą stiprybę. Ir jinai, nežinau, nedingsta, aš ją visada turiu. Tai žinau, kad aš galiu. O ten fiziniai duomenys, tai treneris jau pamato, ar ten pėda reaktyvi, greita, ar ne. Sakykime, aš labai norėjau toli šokinėti. Treneris sakė, nu, biškai pėdutė, sako, per lietai dirba. Ar ten, o visa kita... Nežinau, metikam gal irgi atitinkami kiti duomenys, bėgikam vieni, ar greitos skaidulos, ar tiesiog treneris duoda, manau, bėgti ir įvertina, ar tu greitas, ar esi lietas bėgikas. Bet lietas nėra blogai, gal tu labai geras ilgų distancijų bėgikas. Tai. Ar visada laimi, tarkim, tuose finaluose, rimtuosiuose finaluose, čempionatuose tas, kas būna greičiausias?
sezono metu? Manau, tikrai ne. Tikrai ne, nes, sakykime, sezono rezultatai, reitingai yra vienas dalykas. Tai aš ir pati prieš Berlyną buvau reitingę Europos trečia berods. Ir galbūt todėl čia daug kas tikėjosi medalio. Bet reitingai yra, kas? Reitingai yra surinkta visų dalyvių, ne, geriausias startas. Ir jis tikrai nevyko tą pačią dieną. Galbūt viena bėgo birželio mėnesį labai greitai, kita gal liepos mėnesį, kita dar kažkur, ar ten buvo geras oras, ar gal blogas oras, gal gera savijauta, gal bloga. Ir kai esi tose varžybose tą dieną, tai gali nežiūrėti reitingus, nes jie nieko nereiškia. Viskas reiškia, kaip tu tą dieną esi pasiruošęs ir kaip tu gali subėgti. O kai bėgi, dairaisi į kitus takelius, kaip ten kam sakasi, kas pirmas, kas paskutinis? Geriausia turbūt nesidaryti, o daryti savo darbą, tą, ką tu moki ir tu žinai, ką tu turi padaryti. Tai visada taip, bet aišku, visada įvyksta kažkoks, nori, nenori, dažniausiai įvyksta toksai sutrikdymas, kai matai, kad, vadinkim, bėgai ir čia tak, prabėga biški tada... Kažkaip, gal mes kažkaip kitaip paskirstėm jėgas distanciją, galbūt aš bėgau greičiau pradžio, o kita varžovė bėgo lėčiau, tada jinai pagreitėja vėliau, aš tuo metu gal lėčiau, bet finišas tiek viskas įsisprendžia. O dėliojat su treneriu tas strategijas konkrečiom varžybom, kai jau matote, kas bus konkurentės ir dėliojatės, ar ne, kada palsėti, kada greičiau? Nu, palsėti nelabai yra, kada nelabai. Yra ekonominis režimas ir yra turbo, bet keturios šimtos reikia pagalvoti, yra ta taktika ir vien dėl to, kad tu negali visos distancijos išbėgti 100%. Ir turi, gal ten skiriasi tik tai 1-2%, kažkur tu bėgi 98, kažkur gal 96, kažkur jau visų 100, bet ties to dar reiktų padirbėti. Bet iš tikrųjų šį sezoną gal kiekvienos varžybos, sakyčiau, buvo vis dar kitaip. Kiekvieną kartą buvo eksperimentas, aš visai bandžiau bėgti. Ir vienoje distancijoje daly greičiau, ir kitur. Ir pradžioj pirmą šimtą, arba posūkį, ar ten antrą šimtą, ar trečią, ar paskutinį. Bet kiekvieną kartą ir oro sąlygos kitokios, ir varžovės kitokios, tai tiesiog turi atrasti savo tą ritmą, turi atrasti taip ir daryti savo. Negali nuspėti, ir... kad Agnė tai jau bėgs šitaip, kad ją lenkti reikia ten ir ten tame posūkyje. Nu, šį sezoną, manau, negalėjo niekas, nes aš ir pati, sakau, kiekvieną kartą bandžiau kitaip, o varžovės, nežinau, aš asmeniškai neanalizuoju tų kitų varžovių bėgimų, nes... Koks skirtumas bėgu už save, aš bėgu varžausi su savim, čia yra, aš turiu padaryti, ką aš galiu geriausia, tai yra mano tikslas. Iš tikrųjų, taip ir spauda rašė ir mes čia visi tikėjomės to medalio, jau labiau, kad tu atrankoje, tai labai gerai subėgai, ten lėkiai pirmą, antrą ir atrodė, kad dar tų galimybių yra taip. Labai daug neišnaudoto, atrodė, jautėsi, kad nebėgi pilna jėga. Ir kaip tu pati jautėsi, kai visi to medalio kaip ir laukė ir jo nebuvo? Iš tikro pabėgimo aš jaučiausi... Gerai, rezultatas gavosi, kas gavosi, berods lygiai toks pat, kad ten gavosi viena šimtąja tik tai. Bet, kaip čia pasakyti, aš jaučiausi visiškai patenkinta to, ką padariau, nes aš gavau 7 taką, aš nemačiau tų varžovių stiprių. Jeigu tu kovoji dėl medalio, tai būtų gerai matyti priekį savęs, ką jos, kokiu greičiu bėga ar kokią taktiką daro. Tai tiesiog aš, būdama 7 takė, turėjau daryti savo darbą absoliučiai. Tai čia irgi loterija tokia yra, ar ne? Kuris tavo takas? Šiek tiek taip, bet nu, jos paskirsto pagal rezultatus. Bet vėlgi, nu, turi nekreipdėmėsi į tokius pašalinius trikdžius, kai sakau, tas vis tiek, jeigu tau gal nepasisekė gauti gerą taką, tai tu turi nusteikti, kad čia tas nieko nereiškia ir turi bėgti savo bėgimą. Ir aš buvau, mes buvom su treneriu viską apkalbėję po pusfinalio, buvom nutarę, jisai man, aš jau paklausiau aiškiai, jis man aiškiai pasakė, ką aš turiu daryti ir aš tikrai jo pasitikiu. Ir man gerai, kai man pasako, ką aš turiu daryti, nes kitą kartą galvoju, gal čia man bėgti taip, gal čia taip, gal taip. Per daug to galvojimo irgi yra negerai. Ir kai aš žinojau, ką aš turiu daryti ir kad aš jau nematau tų bėgikių už savęs, aš turiu daryti savo darbą, aš turiu rizikuoti. Ir aš taip ir dariau. Ir nebijojau nei trupučio ir, sakykime, rizikavau pilnai bėgti, kaip galiu greičiau. Ir galbūt, galvojau, galbūt man gausis iki galo, galbūt gausis finišas, galbūt gausis
ir gausius. Jeigu nesigaus, tai ne. Aš nenorėjau bėgti per lietai pradžios, sakykim, kad po to finišuosi, kas iš to, jeigu būčiau atbėgus ketvirta, ir tada visą laiką būčiau galvojus, gal man reikėjo bėgti nuo pradžių greičiau. Čia vėl tas... Tai nuo pradžių iki galo. Tai va, tai čia gan sudėtinga ta... pasirinkti tą teisingą ritmą ar tą tempą bėgimo, bet aš nusprendžiau, kad aš turiu bėgti greitai nuo pradžio ir kaip bus, tai bus ir visiškai nesigailiu to. Aš jaučiausi visiškai laiminga ir patenkinta šešta vieta ir tiesiog gal biškį nuotaiką sugedo, kai išėjau ir po to visi mane vos nesveikino, o guosti pradėjo, kad aš nesakau, kas jums yra, sakau, man viskas gerai. Taip. Aš labai džiaugiuosi, nes kaip pagalvoju, aš prieš metus laiko tik pradėjau daryti tas va, normales treniruotes, normalų planą du kart dienoj. Aš prieš tai du metus po gimdymo aš dariau net nepilną, ne šimtaprocentinį planą, tai net ir nesitikėjau kažkokių įspūtingų rezultatų. O tada kaip tu jauti vis tiek septyni rekordai šešta vieta Europos čempionate? Ar jaučiasi ta tokia, nežinau, atsakomybės našta, tu jau titulų našta, kad dabar turi gerai pasirodyti, geriau nesijaučia? Ne, nesijaučia. Aš negalvoju apie tai, negalvoju apie tą atsakomybę, kurią kažkas tai va, galėtų primesti. Aš net ir Berlyne negalvojau, kad... aš žinau, kad daugelis tikisi to medalio, bet aš galvoju... Čia aš žinau, kaip būna, žinau, ką aš turiu daryti, žinau, kokios yra, kokie variantai, kokios konkurentės, kiti net nežino, sakykime, ir tikisi to medalio, o čia jau reitingė trečia, tai jau bus medalis. Ne, čia, sakau, reitingas nieko nereiškia. Ir... O kokie dabar tavo tikslai? Dabar tikslai, tai būtų tokie patys, tikiuosi, kad vėl man pasiseks taip pat sėkmingai, be traumų, be jokių peršalimų, be nieko gerai padaryti visą darbą. Rudens, žiemos sezono metu gerai pasiruošti ir tikiuosi, kad galiu bėgti greičiau. Ir pagal visą sezoną ten startų ir treniruočio analizę, jau su treneriu viską aptarėm, atkalbėjom, tai dar matom daug potencialo. Kiek tu planuoji pagreitėti, tarkim, per metus, ar neturite tokio plano sekundinio, milisekundinio? Turim, bet nežinai, ar gausis. Niekada nežinai, ar gausis. Ir tu ką tik dabar grįžai iš Japonijos? Taip. Ir minėjai, kad Pietų Afrikai buvo stovyklos. Uh-huh. Čia reikia ruošiantis olimpiadams, kituose kontinentuose reikia tų kitokių sąlygų organizmui pradėti pratintis. Ar dėl ko yra treniruotės kitose šalyse? Tai dabar mes kaip tik važiavome į Japoniją, būtent todėl, kad olimpiada bus Japonijai. Tiesiog pajusti tą laiko juostą skirtumą ir klimatą kitokį ir pažiūrėti, kaip adaptuojasi prie, sakykime, naujo režimo. Organizmas, bet nu, laiko juostas vis tik tvarkoju, supratom, kaip ten, kada geriau mėgot, kada nemėgot, bet oro sąlygos, sakykime, buvo visai kitokios, negu kad bus olimpiadai, net patys japonai sakė, kad mes atvažiavom kaip rudenį ir iš tikrųjų nebuvo per karštą, o olimpiada bus rugpjūčio pradžioje, bent jau lengvo atletika, tai sakė, bus tikrai labai, labai karšta. O tau bėgti, kokia ta optimali temperatūra yra, kai tu geriausiai jautiesi? Geriausia, kai nėra tiesioginės saulės ir šilta, tai šilta, sakykime, nu, gal 28 kokie. Tai to nebus, ko gero to nebus, ar ne, Japonijoje? Nežinau, ten irgi visokiai dar priklauso nuo programos, sakė, kad lyg bus bėgimai anksti ryte arba vėlai vakare, tai vėl neįsivaizduoju, kaip ten bus. Nu, pamatysim, kaip bus, tai bus. Visiems vienodai bus, ar ne, bet kur atveju. O kitas stovyklas, kur važiuojam į Pietų Afriką, tai tiesiog važiuojam, kad nuo žiemos, pabėgti čia kiekvieną sezoną, ne vien dėl olimpiados, kiekvieną sezoną važiuojam sausio mėnesį, sausio vasarį į Pietų Afriką, nes yra ta pati laiko juosta, tai nėra laiko kaitos. O tai ką tu tame darai ir... su dukra? Tai dabar dar tik vieną kartą važiavau, nu tada, kai turiu dukrytę, praeitą žiemą. Ir tada mes pasikeitėm senelius iš Šveicariją ir jie pabuvo... Porą mėnesių patostogavo. Na, ne porą mėnesių, ne, taip ilgai nebuvau, aš buvau 2,5 savaitės. Ir pirmą kartą tada iš tikrųjų palikau dukrytę, buvo biškį neramu, bet su seneliais, žodžiu, neliūdėjo ir tėtis buvo kartu ir išleido mane. Ir iš karto, sakykime, pirmą stovyklą, kur išleido, grįžau ir pradėjau rekordus mušti, tai visi sako, apsimoka, sako, dažniau išvažiuok, o daug iš tikrųjų mamų yra stovyklose. Kai tas amžius toks iki 30 metų tavo geriausias laikas? Nedaug, nes iš tikrųjų labai pasikeičia gyvenimo būdas ir kaip sportui, sakykime, sąlygos pasunkėja, bet manau labai priklauso nuo psichologijos
nuo nusteikimo, nuo noro, nuo galimybių, nuo visko labai daug priklauso ir aš asmeniškai jaučiuosi daug, psichologiškai daug stipresnė. Jaučiu, kad man ta motinystė davė daug naudos, sakykime, fiziškai galbūt man sunkiau, nes aš su dukryte į treniruotės važinėjau ir gal po treniruotės gal neturiu per daug poilsio, gal su jie užsiemu, žaidžiu ir viską darau. Bet psichologiškai, manau, sugrįžau daug stipresnė. Nebe tokia jautri, sakykime, man ten, kad praeitą naktį ten mėgojau kelias valandas, tai čia pramėgoju ir pamiršk, rytoj pamėgos. Ir tarp, toliau, eini, toliau eini ir ruošiesi, nes treniruoti ar varžybos eini ir bėgi, o negalvoju, kaip čia blogai mėgojau, ar kaip trumpai mėgojau, ar ten dar kažkaip tokiu smulkiu. Čia dažnai Lietuvoje dabar madinga kalbėti, kad reikia būtinai gerų sporto psichologų. Nežinau, kokia situacija Šveicarijoje, ar tu, pavyzdžiui, turi, kas tau patrinėja psichologiniais klausimais, ar tu tiesiog pati savo atradai tam tikrus dalykus ir gyveni. Labai džiaugiuosi, kad man pačiai kas kažkaip vis dėlto pavyko. Ta atrasti savo tą geriausią būdą, kaip man viską suderinti ir kaip nusiteikti ir ką daryti. Ir iš tikrųjų Šveicarijai žmonės ir sportininkai rūpinasi patys savo sveikatą ir kokiai bebūtų, ar psichologinė, emocinė būklė, ar fizinė sveikata, visi labai tuo rūpinasi, vadinkim. Ir tikrai pas mane grupė yra ne vienas sportininkas, kuris turi ir psichologą, ir mental coach, taip vadinama, nežinau, motivatorių savo kažkokį eina specialistą, ar net psichiatrą turi, bet jie patys supranta, kad jam bus geriau nuo to. Ir Lietuvoje, nežinau, kokia situacija, šiaip kiek girdėjau, kad lyg ir trūkumas tų psichologų, sporto psichologų būtent, bet Viral Team konferencijos metu buvo, šnekėjo, pamiršau dabar pavadę, Lechovičius ar Lechavičius, Andrius, jo. Ir jisai, manau, tiek, kiek mes išgirdom, manau, jisai labai teisingai pašnekėjo ir labai daug kam galėtų padėti. O daugiau, žinau, yra tokia psichologija Aistė, bet Lietuvoje nesu buvus, bet manau, kad tikrai neatsisakyčiau ir net jeigu tau gerai bėgasi, net jeigu ir rekordai ar pergalės ar kažkas, gal tau reikia psichologo ne važybomis, tai gal tu reikia psichologo išmokti atsipalaiduoti, pailsėti, ar iš naujo susikaupti, ar, nu, yra daugybė niuansų. Beje, ir ko gero laisvalaikiu, nei parką pabėgioti. Ne. Tikrai ne. Ir kėdų nemėgsti. Nemėgstu. Man, jeigu yra atostogos, tai aš noriu padėti kėdus ir visus treningus į spintą ir dvi savaitės jų neištraukti iš viso. Tai būna atostogos dvi savaitės pas jūs. Tokias, kur visiškai be kėdų ir treningų, taip dvi savaitės. Per metus, taip. Bet toliau vis tiek negali ilgai taip ilsėtis ir nieko nedaryti. Vis tiek kažkoks aktyvus poilsis turi būti. Yra dar ne krūvis, nes krūvį, kad pakelti tam tikrą krūvį, kai jau ateina sunkus darbas, tai reikia labai tam nusiteikti, bet visados žinai savo planą. Nebūna taip, kad mes nuolatos dirbam. Žinai, kad tau yra 3 savaitės dabar sunkios, tai tos 3 savaitės ir nusiteikia padirbėti. Paskui 2 savaitės lengvesnės. Visada balansuoja ant to. Bet... O maisto irgi turi tam tikrą režimą, ar ne? Kaip visi sportininkai, ar tau neprivalu taip. Valgyti krūtinėlės ir kiaušinius? Rekomenduosiu. Tai nieko Lietuvoje galėsi gauti. Bet ir... Taip, bet anksčiau taip jau galvodavau, kada čia grįžiau, o čia kugelis, cepelinai, viskas, bet... Brokeliai rudens sezonų. Taip, bet dabar nežinau, tiesiog tą mitybą gal susitvarkėjau ir pajaučiau, gal pripratau jau. Anksčiau gal būdavo, kol ten paauglystė, kol darbiškai vėliau buvo sunku laikytis tos mitybos, tokios vis norėdavai, ar ten saldumynų, ar picos, ar dar kažko. O dabar tiesiog net nebenoriu, ar jau pripratau, ar pajaučiau naudą savo, sakykime, organizmui, savijau, tai gerai viskam, kad tiesiog nebenoriu. Valgai tą sveiką maistą ir džiaugiesi. Ir kai pagalvoju, kad kažkas čia sako, gal picas, galvoju. Ne. O naktį prieš varžybas, kada jūs paskutinį kartą prieš rimtą startą treniruojatės? Tą pačią dieną, ko gero, nebėgate jau, ne? Ir iš vakarės? Ne. Priklauso, vėlgi, čia yra trenerio darbo specifika, metodika, menas, net sakyčiau, sudėlioti sportininkui planą. Ir tik, iš tikrųjų išbandom visokių variantų ir sakykim, gal dar net pati kartais, va, su šitų trenerių, kur dirbu, aš pirmas sezonas, kada mes viską padarėm, sakykim, nu, rimtą sezoną, rimti metai buvo. Mes ir dirbom daug, ir viską stebėjom, ir analizavom, ir varžybos buvo, ir viską, ir man buvo tai tiesiog naujiena.
irgi, nes kiekvienas treneris turi savo metodiką. Ir buvo taip, kad ir startavau daugelį varžybų iš, tiesiog iš krūvę, visiškai pavargus nuo treniruočių ir, ir atrodo, kad čia nieko nebepabėgsiu ir, ir subėgau rekordą. ir galvoju, tai kaip čia būtų, jeigu būčiau pailsėjęs. Ir, sakykime, Berlyne, prieš Berlyną, kuris buvo, akcentas buvo vienas pagrindinis startas. Tiesiog aš gavau tikrai daug poilsio palyginus, aš nežinojau, ką veikti man. Man buvo, aš manau, kad gal buvo per daug, bet sako, kad taip reikia. Tai nežinau, kitais metais gal bandysim kitaip, bet aš jaučiu, kad man geriau bėgti iš krūvę, iš darbo atėjus, kai esu įsidirbus ir, ir, ir žinau, ką darau. O kai gauni daugiau poilsio, tai... Atsipalaiduoji, imi per daug džiaugtis, kaip suprantu, gyvenimui ir varžybom. Ne, tiesiog atrodo, kad jau pradeda nebejausti, ar tonuso raumenų, ar, ar gal čia tas ritmas bėgimo kažkoks kitoks, ar, nežinau, pradeda taip, va, gal reikia dar apsiprasti su tuo, gal reikia daugiau padaryti tokių startų, kurie būtų iš poilsio, sakykime, nes iš tikrųjų visą sezoną startavau šiemet iš krūvio būsenoj tokioj daug maž. Tai nu, tas sunkios treniruotės, kada būna. Tai sakykime, jeigu kai sezonas prasideda, tai pirmadienį dar būna, vadinkim, štangos treniruotė, paskui jau visą savaitę nebėra, bet yra atkarpų kažkokio, kur tu dar jeigu varžybos šeštadienį, tai tada dar kokį trečiadienį padarai tokią treniruotę, kad sunku namo pareiti, tai galvoju, ar aš čia atsistatysiu kito šeštadienio. Taip, taip. Ir, ir gaunasi visai gerai. Ir atsistatai ir gerai bėgi. Tai Agne, pabaigai toksai tau testinis klausimas, jeigu suduštų laivas, kaip plauks į Afrikos, Pietų Afrikos Respubliką ar kur nors kitur ir tave išmestų negyvenamai saloj, tai susimedžiotum kokią stirną? Aplenktum, pasivytum? Nežinau, ar aplenkčiau, bet kaip nors gal išgyvenčiau. Manau, kad išgyvenčiau. taip, taip. Ačiū, Agne, iš tikrųjų rimtai. Baigiant rimčiau, tai labai norėčiau tau palinkėti gauti tą kelialapį, nežinau, čia leidimą, licenciją dalyvauti olimpiadoje, nes kaip suprantu, kaip pati minėjai, tai dar nėra aišku 100%. Taip, dar neprasidėjo kvalifikacija. Neprasidėjo kvalifikacija, tai labai tikiuosi, kad tave matysime ir labai tikiuosi, kad ten vėl mus džiuginsi savo puikiais rezultatais. Tai gerų tau startų ir finišų. Ačiū, tikiuosi. Ačiū visiems ir geros dienos.